aiškus tikslai ir efektyvūs integraciniai ryšiai, bendradarbiavimas tarptautinėje erdvėje, nuolatinė veiklos ir besikeičiančios aplinkos analizė, ugdymo proceso atnaujinimas ir papildymas, gero profesinio išsilavinimo lygmens prielaidos, Alytaus profesinio rengimo centro patikimumo ir reikšmingumo matmuo šiuolaikiškoje modernybėje, daugia profiliškumas. Įgyvendinam įvairių krypčių profesinio mokymo programas, jos skirtos ir mokiniams, kurie įgyja profesiją pirmą kartą, bet taip pat yra dalis žmonių, kurie ateina ir mokosi čia, jau įgydami kitą profesiją arba tobulindami kompetencijas. Mokykla yra įdomi ir tuo, kad vis dėlto labai aiškus tarptautiškumas. Turime daug partnerių įvairiuose Europos Sąjungos valstybėse, įgyvendiname ambicingus projektus pagal programą Erasmus K1, Erasmus K2. Taip pat partnerių turime daug ir verslo įmonėse. Ir aišku, dirbdami kartu mes galime užtikrinti gerą mokymo kokybę, galime duoti žmogui tas mokymo programas, kurios yra labai paklausios darbo rinkoje. Mokykloje veikia du sektoriniai praktinio mokymo centrai, tai darbų saugos ir statybos. Be abejo, kuriama patraukli edukacinė aplinka, daug dėmesio skiriama inovacijoms ir aktyviems mokymo metodams, todėl turime ir labai gražių rezultatų arba pasiekimų. Štai jie, laimėtojai, nugalėtojai. Meistriškumo varžytuvėse nepralenkiami, laurų vainikais vainikuoti. Daugiausia tokių tituluotojų tarp suvirintojų, elektrikų, informacinių technologijų specialistų. Įsisavinti vingriausias programavimo struktūras pradedama žaidžiant. Todėl šis Lego robotų šou programavimo įvadas kompiuterių tinklų derintojams. Nepaslaptis, kad turim ketvirtą revoliuciją, pramonės ketvirtą revoliuciją. Skaitmeninimas ir ko gero visi įrengimai pradės bendrauti tarpusavį per įvairius debesis ir panašiai. Ir būtent visumoje tai yra tinklų atstovo specifika, kad kaip prižiūrėti, kaip išsaugoti saugumą, kaip apjungti visą tai, tai yra realiai ateitis. Man visą laiką patiko dirbti su kompiuteriais, tai galvoju, nu patiks šitą, šitą profesiją. Jinai ir patinka ir dar kiek pasižiūrės, tai labai gerai moka. Realiai tai norėčiau dirbti kokioj kompanijoje, kur galėčiau administruoti visus tinklus, nes tas darbas man visai patinka ir būtų smagu. Automatika, valdymo sistemos, elektros mašinos, elektros pavaros, instaliacija. Bene labiausiai dominanti elektros įrenginių elektromechaniko profesija besirenkančiuosius. Visos mokymosi priemonės identiškos naudojamoms gamyboje. Profesiją įvaldyti daug paprasčiau negu iš pirmo žvilgsnio atrodo, patikina Robertas, kartu pabrėždamas, kodėl jį jam patraukliausia. Dėl universalumo. Nes greičiau suskaičiuoti, kur nepritaikoma, negu pritaikoma, bemaž visur. Ir kuo toliau, tuo plačiau. Įvairiapusiškume nesunku atrasti savo priimtiniausią veiklą. Kadangi elektros žinios praverčia vis daugiau, aš pasirinkau šią profesiją dėl šitos ideologijos. Aš planuoju būti išmanių namų prižiūrėtojas ir montuotojas. Man profesionalui montuotojui, man yra svarbiausias darbas padaryti saugiai ir estetiškai. Taip aš išvedžiosiu laidus, aš turiu juos dėti taip, kad nekliudytų ir viskas būtų savo tvarkoje. Tobulai įrengtose dirbtuvėse, aprūpintose pažangiausia įranga, įdėjus daugiau nei vidutiniškai pastangų, rezultatas pranoksta lūkesčius, sako mokytojas. Besimokindamas suvirintą specialybę, mokinys įgyja daug kompetencijų, tai pradėkime vėlgi nuo metalo paruošimo iki braižybos įvairių pagrindų ir ne tik pagrindų. O pats didžiausias patrauklumas profesijos, tai iš tikrųjų, kad bet kada susirasi darbą, kadangi
pasiūla labai labai didelė, paklausa ta prasme, ir netgi nereikia emigruoti, sakant, iš Lietuvos, nes tam pačiam Alytui atlyginimai tikrai yra patrauklus, dabar turisi nemažai įmonių naujų ir iš tikrųjų suvirintų poreikis yra labai labai didelis. Įdomi profesija, paklausa didelė, daug darbo vietų, atlyginimai irgi geri, tai galbūt dėl to ir pasirinkau šitą profesiją. Iš pradžių tai gauni elektrodai suvirint, po to puš automatis stegas, nu visi pagrindiniai suvirinimo šitie dalykai. Padėtis visas mokomės, klubinės, paprasta, nu viską ką reikia. Baigiai mokslus? Negaišk. Pradėk mokytis. Patarimas bene labiausiai tinkantis suvirintojams. Kelti kvalifikaciją reiškia deramai rūpintis darbo karjerą, nes kas virins sudėtingas konstrukcijas. Mokinys baigus mūsų mokyklą po pusės metų, po 6 mėnesių, turi teisę pasikelti kvalifikaciją iki aukščiausio lygio, kad galėtų virinti laivus, atsakingas konstrukcijas. Jisai vėlgi pas mus mokykla, mes esame akredituota laboratorija, kurie tuos egzaminus vykdom. Kviečiam komisijas specialias, tada po egzamino vežam gaminius į laboratorijas, kurias tikrina rentgenu, ultragarsu. Na ir jisai gyja tas aukščiausias, vadinkim, kategorijas suvirintojo, kuris jau tikrai užtikrina jau jam gerą ateitį. Mašinų gamykloje Astra Alytaus profesinio rengimo centro suvirintojai savi. Vieniems tai praktikos atlikimo vieta, kitiems jau kasdienio darbo. Gamintojo ir mokyklos bendradarbiavimas nauda abiems pusėms. Mūsų gaminiai yra nespecifiniai, ta prasme, jie yra vienetiniai, mes negaminam serijinės gamybos, todėl mums reikalingi tokie specialistai, kurie gebėtų ne tik suvirinti, suprasti ir brėžinius, ir sugebėti pasiruošti metalą tam suvirinimo procesui. Praktikos metu praktikantai susipažįsta su daug patirties turinčiais savo mokytojais, su praktikos vadovais, tai yra kitais gamybos meistrais, kurie jiems suteikia labai daug žinių. Tuo pačiu jie tobulėja ir po praktikos gali tiesiog įsidarbyti pas mus. Aišku, mes juos labai kviečiame dirbti, nes mums tokių specialistų labai trūksta. Čia mes jiems siūlome geras darbo sąlygas, gerą apmokėjimą už gerai atliktą darbą ir, aišku, karjeros galimybės nuo pačios žemiausios grandies kilti ir aukščiau. Padedum suvirintojim šaltkalvim. Patirtis, sutikau su metalu dirbti, su gaminiu, sudėtingiau ir turi galvoti, kaip daryti. Kad rimti vyrai galėtų lygiai siūti metalo siūles, vyrėjai kaičia puodus, jungia orkaitas. Tuščiu pilvu juk nekoks darbininkas. Čirška kepsniai, burbuliuoja troškiniai, lėkštės rikiuoja padavėjai barmenai. Konditeriai glaisto desertus ir lipdo tokius gardėsius, jog nustemba net pats išrankiausias smaguris. Mes prie visko galim prisiliesti, viską padaryti savo rankom. Nuo keksiukų iki tortų, papuošimai labai man patinka, pavyzdžiui. Viską gali daryti. Turi turėti pusę savęs dalelę menininko, nes iš tikrųjų, kai prasideda puošyba, tai turi fantazuoti, turi atsiverti ir, grinai, pasiduoti tai kūrybai. Nes be meninės gyslelės tai būtų tik tai, galbūt sausainių kepėjas galėtum būti. O kas liečia puošybą, jo reikia turėti meninės gyslelės. Svarbi maisto kultūra, bet nemažiau ir grožis, juolab sveikata. Todėl šioms gyvenimo sritims Alytaus profesinio rengimo centre sustiprintas dėmesys. Įvertinus realijas, senstančios visuomenės poreikius, klestinčių poilsio, reabilitacijos centrų reikmes, dėkinga Alytaus geografinę padėtį, Birštono ir Druskininkų kurortų kaiminystę, suskupta rengti darbuotojus išmanančius, kaip pažaboti negalės ir metus, kaip duoti valią polėkiui, tausoti fizinę sveikatą, trokšti jaustis, atrodyti nepriekaištingai.
Tai yra masažuotojo specialybė, kuriame mes išmokstame atlikti klasikinį masažą, atlikti gydomąjį masažą ir mokykla turi teisę išduoti licenciją, kad specialistas galėtų dirbti ligoninėse ir sanatorijose, tai yra gydymosi įstaigose. Toliau turime kirpėjų specialybę, kur išmoksta vyriškus, moteriškus kirpimus atlikti, ilgalaikį plaukų tiesinimą, garbanojimą, plaukų priauginimą. Ir turime dar vieną gydomąją specialybę, tai yra slaugytojo padėjėjo specialybę, kur mūsų mokiniai gali išmokti slaugyti pacientą, kuriam reikia padėti save prisižiūrėti. Tiek asmens higienos, tiek gydomaisiais klausimais, tai yra gulintys pacientai, taip, kur reikia atlikti tam tikras higieninės paslaugas. Labai džiaugiamės, kad mes savo centre turime labai gerą infrastruktūrą. Iš tikrųjų esame labai turtingi savo baze ir tikrai turime viską, ką duoti mokiniui, ką jis gali sutikti išėjęs dirbti į privačias arba valstybinės kompanijas. Visas servisas autotechnikai. Nuo galingos sunkios svorės iki lengvosios. Rengiami automobilių kėbulų remontininkai, automechanikai, elektromechanikai. Aš manau, kad šita mokymo programa yra viena perspektyviausių iš visų automobilių remontininkų specialybių, lyginant su kėbulų remontininkais ir automechanikais, kadangi automobilių įranga vis sudėtingėja, vis daugiau elektronikos, vis mažiau jie genda iš mechaninės pusės ir turbūt daugiau genda iš elektronikos pusės. Ateity manau, kad jie mažiau paklius jaus eismo įvykius, autoavarijas. Dėl to manau, kad perspektyviausia vis tik tai yra šiai dienai automobilių elektromechanikos specialybė. Mes turim pagrindinį bazinį dalyką, tai yra automobilio valdymo blokų nuskaitimo įrangą. Turim keletą skirtingų diagnostinių priemonių, kad mokiniai išmoktų dirbti su skirtingom priemonėm, kad įgautų bazinius įgūdžius. Mokymas vyksta dabar pagal moderniausią sistemą, tai yra vadinamasis modulinės mokymo programas. Gilina žinias, savo įgūdžius, toliau eina į praktiką ir gali rinktis dirbti savarankiškai, kas tikrai realu, baigus automobilių elektromechanikos specialybę, kadangi įranga ganėtinai brangi, bet jinai neužima daug vietos, taigi netgi turint sąlyginai neypatingo didžio servisą, galima puikiausiai užsiimti automobilių elektro įrangos remontu. Darbų saugos ir statybos sektoriniame praktinio mokymo centre veikia net 8 mokomosios bazės ir laboratorijos. Pradedant trinkelių klojimo dirbtuvėmis, medžio apdirbimo laboratorija, baigiant darbų saugos praktinio mokymo baze, kurioje įgyvendinamos testinio profesinio mokymo programos, autokrautuvų vairuotojo, automobilinio krano operatoriaus, krovinių kabinėtojo, plataus profilio liftininko ir kitos. Ypač paklausios darbininko, dirbančio aukštalipio darbus, taip pat aukštalipio darbų vadovo. Beje, aukštalipio kvalifikaciją Alytaus profesinio rengimo centre įgyja suvirintojai, apdailininkai statybininkai, elektros įrenginių montuotojai. Sėkmingą save vadina Alytaus profesinio rengimo centro bendruomenė. Nes investuodama į kokybiškiausias galimybes amatui įgyti, pirmiausia, mokinį ir mokytoją suvokia mokymosi visą gyvenimą svarbą. Progų pasitikrinti įgytų kompetencijų nepraleidžia, todėl jos žinios šviežiausios, pergalės naujausios. Mūsų mokiniai puikiai pasirodo nacionaliniuose konkursuose, tarptautiniuose konkursuose. Ir mokykla tam skiria išskirtinį dėmesį. Juk matyti tik tai įvairiuose parodose, įvairiuose konkursuose mes galime atrasti tai, į kurią kryptimi juda rinka, kokių gebėjimų ir kokių žinių reikia šiandieniniam sėkmingai veikiančiam jaunam žmogui.